Tai labas rytas. Oi, kiek stiklų. Baisiai kaip čia pravažiuoja. Vykstu į ekspediciją iš Šiaulių Laisvamanių kapinės. Jei neprasidursiu padangą. Tai o tose kapinėse yra palaidotas kunigas Vladislavas Demskis, sukilėlis. Buvo sukilėlių būryje, lyg ir savo atskiram būriui vadovavo. Ir per sukilimą jisai buvo sužeistas. Pavyko jam pasitraukti į vakarus, ar Prancūziją, ar Austriją kažkur. Ten berods kiek pagyvenęs išvyko į Ameriką, Jungtinės valstijas. Ar ten gyveno, ten susipažino su Jonu Šliūpu, jau tada buvusiu Laisvamaniu. Ir pats metęs kunigystę tapo Laisvamaniu. Tai tenai Amerikoje ir lietuviškus laikraščius leido. Nu, jis ir Amerikoje mirė. Bet turbūt jo buvo tokia valia savo dukrai pasakyta, kad po jo mirties jį jo palaikus sugrąžintų į Lietuvą. Taip 20 amžiaus pradžioj, turbūt su dukters pastangom, jo palaikai buvo sugrąžinti į Šiaulius, į jau veikusias tuo metu Laisvamanių kapinės. Ir vykstam dabar iki to kapo. Aš ten esu kokius 2-3 kartus buvęs. Ir pernai, kai buvau, ant to antkapio buvo pritvirtinta lentelė ir įrašai labai apžėlė samanom ir kerpėm. Neįmanoma buvo įskaityti, kas ten. Jei nežinotum, kas palaidotas, nesuprastum, kas ten. Tai sugalvojau, o dabar yra proga nuvykti ir pabandyti nuvalyti tą lentelę. Vakar prisipirkau priemonių, purškalą nuo kerpių, šepetėlę nuvalyti, kempinėlę, vandens įsidėjom, jeigu reiks. Na ir bandysim. Kiek čia medžių nelikė, o esam Pasvalio gatvėje, Šiauliuose. Čia mano senelio namas. Nusileidau tą gatvę nuo kalniuko, o vaikystėje mes čia ir su dviračiais nusileidau. O dabar atrodo nėra tas kalniuks toksai ir status, toks didelis kaip vaikystėje. Jau esam netoli, atvažiuojam šito taku, į šitą pelkę, greit bus po dešinę keliukas. Čia tos kapinės Laisvamanių. Kad bus už posūkio. Ant tarybinių karių kapinės. Čia šalia sulaidotai. O, tos lentos liktai nebuvo tenais priekį. O čia Demskio kapas. Na, žiūrim lentelę. Nuvalyta, eik tu savo. O aš tiek rašiaus. Tiek rašiau. Tokia buvo mano ir mintis. Ar nebus nuvalę. Čia dar galima iš tiesų pavalyti. Nes matos, kad jau vėl želė samanos. Kaip čia reikia užlipti ant jo. Nėra taip žemai.
Lenkų vėliava ir lietuvių. Turim ir mes atsivežę. Nu ką, reikia pabandyti dar pavalyti ir užpurkšti purškalų. Nes matos, kad vėl kerpės eina. Plokštelė kaip ir subraižyta jau nuo valymo. Na, kerpių kaip ir nebelika, dabar užpurkšim purškalų. Kaži pradurta. Ot, velnės nepradurta. Reik pradurti. Pradūrėm. Bandom purkšti. Ai, nelabai purškė, kažkas negerai čia. Kas čia yra negerai? Nenori purkšti. Kažko labai prastai purškė. Minėjim papurkšti. Sau, bėga. Kažkokia nesąmonė, kodėl nepuršk taip normaliai. Gal per ilgas vamzdelis viduje ir kas čia yra? Turi sunkt kaip kokia kempinė. Liko skysčio, tai užpilsim tada ant to. Gal nugriauš tos samanos. Dabar įsigers, sakykim, įsigriauš, biškį pavalykim. Čia ranką šitų prikrypam, bet kurie sumėsdama, čia irgi negražu. Čia šalia auga kažkoks tai spigliuotis. Gal eglė. Nepanašu eglė, ankoražinė taip. Šlačikės nepasiėmė, vat kerpių priaunė. Čia kas daro. Samanojas Vladas Demskis. Ir dar gal nepaminėjau, kad mes kartu baigiam tą patį. Nebaigiam, o kartu mokėmės toj pačioj mokykloje.
Ir Demskis nebaigė ir aš nebaigiu. Tai Šiaulių berniukų ar Šiaulių vyrų gimnazija. Dabar tai komunisto Janonio vardu vadinus. O čia laksto kareivėliai, vabalai. Vat įdomi, metežnikai laksto. Demskis nebaigė dėl to, nes 1863 išėjo į sukilimą. Dar būdama. Ai, kas čia biški klėdžiu. Gal jis ir baigė, nes jis ne iškart išėjo. Nu kaip, išėjo į sukilimą, bet jau buvo baigęs tą gimnaziją, nes buvo pradėjęs mokytis kunigų seminarijai. Nesgi po Valančiaus sparnu biški buvo. Kartu mokė su kitu sukilėliu, toj kunigų seminarijai Izidorių Noreika beron. O kuris sukilime ir dalyvavo ir buvo pakartas Telšiuose. Na. O aš ir mokinaus toj gimnazijai, jau po Janonio pavadinimu. Bet ten mokinaus 4 metus, nuo berods 96 iki 99, po to pakeičiau mokyklą. Ir toj gimnazijai daug mokės būsimų, sakykime, buvusių sukilėlių. Ir Lipštas iš Šiaulių krašto irgi sukilime dalyvavo ir eilėraščius rašė, ką jis ten rašė. Ir Miglovara, bet jau ne šiaulėtis, o kai žemugė savo, nu, kaip ir ne vietočiai. Miglovara vienas iš garsiausių Šiaulių senuose kapinėse palaidotos. Žinau kapą. Vat jisai išėjo būdamas mokinys sukilimo. Ir Bukauskis berods vėliau Švedijoje gyveno. Ir dar kitų sukilėlių mokėsi tą gimnaziją. Pažiūrėškim ir savo juostelę. Gal taip? Kaip atrodo? Gerai. Na, juostelių nebus per daug. Lenkai užrišo, čia kažkas užrišo, nes mano rišimas netoks. Aš iš anos pusės, na, nesvarbu. Jau įsigėrė. Gal kažkiek daugiau padės purškalas. Na, galbūt šiemet dar užsuksiu pažiūrėsiu. Čia iš likučio purškalų dar užpiliu ant tų gerpių, tai matysime čia. Yra koks poveikis ar nelabai. Uždėkim žvakutę metežnikui. Mūsų sielos broliai. Aš ir kaip metežnikas tik šių laikų. Užsidengė. Dega žvakutė. Nu, reikės dar truputį patraukti žvakutę, pabandyti dar pašveist, bet kaip čia nėra ką šveist. Gal šiek tiek truputį. Manau, kadangi pasiėmiau vandens nuplauti tą lentelę,
Bet kad jos nereiks nuplauti ir lietus lis šiandien, nu taip, paliekime ant kitų kapų. Nors lietus ir lis. Čia esam ant tokio kaip ir kalnelio, nes iš ten aš pakilau į kalnelį ir nuo čia, kaip nuo kalnelio matosi tolumoj kaminai. Ar tik nebus ten mano krašto. O čia vėl kalnelio slėnis, ten liktai pokario aukos sulaidotos, ar partizanai, ar jų rėmėjai. Nu ir neisim paskaityti, kas toj lentelėj ten parašyta, nes seniau jos nebuvo. O šitų tai neįmanoma nušveist čia. Visą dieną turėtum voksuoti. Kažkiek užpyliau skysčio, bet čia reiktų kibirą atsivežti, kad užpilti visą tą kupolą. Čia, man atrodo, jis simbolizuoja pasaulio planetą, kad jis buvo ir Europoje, Lietuvoje gimė ir Amerikoje. O čia rašo, kad palaidoti partizanai ir partizanų rėmėjai. Podirvinskas Alfonsas Šarkis Žilvitis, gimęs 27 lygumų Valsčių Sereikių kaime, netoli mano senelio gimtinės. Jo brolis Juozapas Podirvinskis Šermukšnis Dobilas, taip pat iš lygumų Sereikių kaimo. Jie Šiaulių sukilėlių kalneliai buvo niekinti 50 metais. Brazilis Ignacas, Kukanskis Viktoras Garsas, Vaitkus Vincentas, Krikščiūnas Dobilas Pantukas. Panašu, kad jie čia buvo užkasti turbūt. Sovietų represinių struktūrų darbuotojai žuvusių partizanų užkasimo vietas kruopščiai slėpdavo, kad apie jų egzistavimą neliktų jokių pėdsakų. Tvirtų įrodymų, kad šiuose Šiaulių laisvamanių kapinių vietoje buvo užkasami žuvę partizanai nėra, jo labiau, kad liudininkai be minėto Šiaulių apylinkės žuvusio partizanų užkasimo vietos mini ir kitą esančią Šiaulių Aleksandrijos gyvenvietę. Nepaisant to, jau mūsų minėto Šiaulių miesto rezidencijas ir kitų asmenų nužudytų okupacijos režimo metu palaikų perkelimo ir atminimo įamžinimo komisijos rūpesčių 92 buvo atlikti archeologiniai žvalgomieji tyrinėjimai, kurių vadovavo Šiaulių Aušros muziejaus archeologijos skyriaus vedėja Birutė Sulatkienė. Tyrimų metu buvo rasti vieno asmens palaikai. Paaiškėjo, kad jis buvo Lietuvos kariuomenės kariškis, vėliau tapęs partizanu. Vinys rastos jo kišenėje rodo, kad jis nebuvo kalintas, o paimtas greičiausiai iš bunkerio. Galimas dalykas, kad vyras norėjo susisprogdinti. Tai rodo jo sužalotos pėdos. O 93 metų tyrinėjimai buvo tęsiami ir jiems vadovavo minėta Šapaitė. Jų metu rasti dar 4 vyrų palaikai, 3 iš jų mirties priežastis kulkų sužalojimai. Tai tokia istorija šito kalnelio, šitų kapinių. Tai aplankiau sukilėlio Demskio kapą, abiejų savo senelių kapus. Čia netoli yra Krikšto tėvo kapą ir paskutinės va meilės.